Esu Saulius iš Kauno, 25 metų jaunuolis, baigęs teisės magistro ir informatikos bakalauro studijas. Gimiau su cerebriniu paralyžium ir gimdymo metu turėjo traumą, nes mamai baigėsi sąrėmiai kaip ir. Gimiau hiperaktyvus vaikas, kad viskom domėjausi. Jeigu namuose tylu ramu, vadinasi kažkas jau negerai, kad kažkas vyksta, ar daug kažkokias technikas, ar dar kažką darau. Ir iš to išsivystė, kad daug veiklų mėgstu veikti ir būti matomas ar šiaip visuomenį, tarkim, veikti viską į klubus, vaikščia dar kažkur. Tai pagrindinis rūpestis, tai aišku, buvo blogesnis matymas negu įprasto žmogaus. Tai kažkiek tai reikia daugiau pastangų įdėti, norint susirasti vieną ar kitą objektą. Ar šiaip kažkur tai kažkokią veiklą gauti, nes tarkim ir sportuoti, tai skeptiškai žiūri žmonės, kad tarkim pasidarysi traumas ar dar kažkas. Jeigu tau sako, kad tu negali, vadinasi, yra vidinis saugiklis, kad tu turi dvigubai daryti arba tiesiog daryti tai, ką neklausyti aplinkinį tiesiog. Jau yra priešiškumas aplinkai tiesiog. Kad jie yra neigiami, tai tu pozityvus darai ir tiesiog taip. Kai buvau mažas, tai radio eteris vesdavau ten internetinėse radio stotyse, tai lavinau iškalbą, o po to jau teisės studijas, kaip pasirinkau, kad būtent argumentavimą ir bendravimus su žmonėm būtent tą formą. Semtis ir stiprybės ar pozityvumo tai iš kitų žmonių, kurie tai transliuoja, ar skaityti knygas pozityves, būtent domėtis savišvietą, galbūt meditaciją ir kitom šakom. Gerumą ir visų kitų minčių turi ieškoti savyje, o po to ištransliuoti visuomenę, nes visų pirma kova vyksta viduje su savimi, kad tu kažko negali, nes yra smegenų programos sukurtos, o po to jau stengiasi nugali save ir darai visuomenį.